Prieš 2 metus aš maniau, kad niekada nebūsiu tokioj pozicijoj, kurioje esu dabar. Visada galvojau, kad fitnesas yra blogas dalykas, kad jeigu nori ten būti užsipumpavusiam, reikia naudoti visokius protein šeikus, visokius steroidus, kai iš tų visų influencerių. Tačiau realybė yra tokia, kad tiesiog tai reikalauja laiko, tai reikalauja pastangų, dedikacijos, disciplinos. Ir norėčiau šiandien pakalbėti kaip apie mano 2 metų progresą. Prieš 2 metus aš galvojau, kad sporto salė yra ne man. Aš galvojau, tie žmonės, kurie eina į sporto salę, jie tiesiog yra genetiškai apdovanoti. Ir maniau, kad mano genetiškumas viską nuslopintų ir galvojau, kad tai ne man. Tačiau aš įmerkiau koją į sporto salę ir supratau, kad man iš tikrųjų tai patinka. Kad man patinka daryti tai ką aš darau. Ir aš tiesiog pradėjau tai pursuinti. Aš pradėjau skaityti, aš pradėjau domėtis, aš pradėjau tiesiog plėsti savo akiratį ir knowledge apie sportą. Ir po 2 metų aš noriu pasakyti, kad aš esu patenkintas savo progresu. Aš esu patenkintas, kur esu, mano mityba, mano mąstymas, mano social life žymiai pagerėjo per tos 2 metus. Nes salė duoda ne tik raumenis ar tą būdą disciplinos bet kokiam gyvenimo aspektam, bet padeda ir bendrauti su žmonėm, padeda labai mentally, jeigu struglinat mentally ir norit kažkaip išlieti ar išlieti pyktį ar tiesiog pabūti vienam, tai yra vienas geriausių būdų. Nes aš manau, kad tokį habitą pasirinkti yra labai crucial. Nes aš manau, kad sportuoti yra žymiai geriau negu eiti į klubus ar rūkyti, ar, blogi habits. Ir aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų considerint eiti ir nors pabandyti. Gal tai nebus jums, bet aš prašau, pabandykite. Nes tai gali pakeisti jūsų gyvenimą. Iš pradžių, kai atėjau į salę, aš galvojau, kad aš turiu skinny arms, aš esu labai aukštas, above average. Ir aš galvojau, kad skinny arms visą gyvenimą turėsiu. Galvojau, kad muscle mass užsimesti man neįmanoma. Galvojau, kad man reikės kokių 5-6 metų. Tačiau aš manau, per tos 2 metus aš pamačiau didelį progresą, tačiau aš ir sunkiai dirbau. Taip, buvo pauzių, buvo, kad vasarą labai nenorėjau vaikščioti į sporto salę, karšta, draugai, maudytis, keliauti. Čia normalu. Tačiau aš tiesiog įjungiau tokį switch'ą, galvoju, kad aš turiu tai padaryti. Aš turiu eiti į salę, aš turiu sportuoti, nes man tai patinka. Ir aš žinau, kad žmonės, kurie mane skatina tai daryti, irgi iš manęs tikisi dalykų. Todėl aš nenoriu ir jų dautinti. Gal visą laiką ir kartoju, kad reikia prižiūrėti save, bet jeigu yra žmonės, kurie jums padėtų, kurie pataria, kurie tiki jumis. Ir aš manau, kad juos apdovanoti savo expectations yra vienas tokių gražesnių dalykų. Nes kai jie pamato tavo progresą, kaip pavyzdžiui įsikėliau Instagram'o savo nuotrauką, man labai svarbu, kad žmonės mane pamato ir kurie man duoda komplimentus, man tai daug ką reiškia, nes aš žinau, kad aš tiek darbo įdėjau į save, tiek buvo tokių dienų, kur aš labai nenorėjau eiti į sporto salę, galvojau, kad labai tingiu, nenoriu, tačiau žinojau, kad reikia. Aš tiesiog išjungiu savo smegenis, tiesiog išjungiu tą mintį, kad aš nenoriu, bet aš žinau, kad reikia. Ir aš tiesiog einu, darau, gal ir neatiduodu 100%, nors turiu atiduoti, ir kiekvienas žiūrintis turi atiduoti bet kokiam dalykui 100%. Tačiau buvo tokių dienų, kai aš jaučiausi silpnai, nebuvau pakankamai pavalgęs, nebuvo nuotaikos, tačiau nuėjus į salę, pakalbėti su žmonėm, tavo mintis tiesiog yra nukreiptos ir man tai yra visiškai padėjo. Aš salėje susiradau naujų draugų,
užsiriša nauji ryšiai. Ir manau, toks sporto salė galima ir sakyti, kaip ir komandinis žaidimas. Nes kiekvienas žmogus ateina ten ir daro visiškai tą patį dalyką, ką tu darai. Ir palaipsniui pamatai, kad tas žmogus, gal visai yra malonus, tiesiog reikia pakalbėti, tiesiog reikia pasakyti labas. Ten paklausti, tokį introduction, ar ten, kiek tų setų liko, aš Airdas, by the way, kažkas panašaus. Tačiau kalbėti su žmonėmis irgi vienas tų geresnių dalykų salėje. Nesusipažįsti, bendrauji su jais. Ir gal net padės jie vieną sykį jums gyvenime, jūs nežinote. Tačiau reikia pabandyti, reikia visur ir merkti koją. Ir tie 2 metai, ir atrodo, kad labai didelis laikotarpis, tačiau žinokit, tie 2 metai praėjo kaip blyksnis. Atrodo, vakar aš pradėjau pirmą kartą eiti į sporto salę, tačiau dabar kiekvieną dieną atrodo, kad aš tiesiog einu ir tai darau, kas man patinka. Ir man labai patinka tą, ką aš darau. Ir žmonėm patinka, ką aš tai darau. Tačiau žinau, kad dar darbas nėra baigtas. Nes jeigu aš toliau sieksiu savo tobulybės, nors mes niekada nepasieksim tobulybės, bet mano tobulybės, kaip aš matau savo akyse, aš dar turiu dar daug darbo. Ir visiems čia žiūrintiems noriu pasakyti, kad nepasiduokite. Gal jums atrodo, kad tas progresas yra labai lėtas, gal jūs irgi esat labai aukštas žmogus, tačiau atsiminkit vieną dalyką, kad in the long run it will pay out. Viskas, ką darysit ilgą laikotarpį, viskas absoliučiai bus profitable. Ar biznėje, ar relationshipuose, ar su draugais, ar sporto salėje, bet kas long run yra, kaip čia pasakyti, profitas. Bet kas absoliučiai gyvenime. Todėl prašau, nepasiduokite ant savo svajonių ir visą laiką siekite potencialą savo. Aš galvoju, kad niekada nepasieksiu tokio lygio, kokio esu dabar. Tačiau žinau tiesiog, kad reikia išjungti smegenis ir tiesiog eiti to. Ir eiti ir nepasiduoti.